Panevėžio Baltijos futbolininkai žais dar su dviem varžovais. Ir štai pirmasis įvartis krenta į vartus. Panevėžiečiai muša įvartį. Rezultatyviausias žaidėjas UEFA Europos lygos komandai. Smūgis į vartus. Ir 2-0. 2-0. Puikus perdavimas. Ir čia dar antras įvartis. Šį vakar krenta į vartus. Nepagailėjo dabar Stankevičius perdavimo. Neblogas variantas. Smūgis į vartį. Baranauskas smūgiu nuo Virpšto. Paskutinėje pirmojo kėlinio minutėje, trečią kartą siunčia kamuolį į Ertoko Kutsalo vartus. 3-0 prieš vieną sieną panevėžiečiai, perdavimas, smūgis ir vartus! Čia kažkas nerealaus. Triuškinimas, Jeremėjimas muša įvartį ir nėra ne vieno abejingo žiūrovo čia. Nepavartininkus tai Almatos Pirato. Štai pirmasis įvartis ir sėkminga pradžia antrajame kėlinėje svečiams. Amūras Mengi. Antro kėlinio panevėžiečiai. Pavojinga situacija ir čia tušti vartai, smūgis į vartus. Baigėsi Tautvydo Švelnos antrojų įvarčių šio vakaro rungtynėse. Prieš vieną. Na, šiek tiek pavėluotai, tačiau geriau vėliau negu niekada. Edgaras Baranauskas. Čia pavojinga situacija ir pataiko Virpšto kamuolys. Na ir čia laiku ir vietoje atsidūręs nuo Virpšto prie šokusio kamulio svečių komandos futbolininkas, vieno iš dviejų įvarčių autorius. Ir dar vienas įvartis. Štai taip, na, šiek tiek komplikuoja situacija dabar panevėžiečiai.